Sveiki, Laisvės TV kanale Dekonstrukcijos. Šioje laidoje mes dekonstruojame Kremliaus propagandą. Analizuojame jos tikslus bei skleidimo būdus. Atskleidžiame melagingas Kremliaus platinamas žinias. Sausio 13-oji, viena svarbiausia ar net pati svarbiausia data naujosios Lietuvos Respublikos istorijoje. Po kruvinos 91-ųjų sausio 13-ąją sovietų įvykdytos agresijos prieš nepriklausomybę paskelbusią Lietuvą praėjo 29 metai, tačiau melas ir dezinformacija apie tos nakties įvykius liejasi iki šiol. Galima drąsiai teikti, kad po tikrų tankų tą naktį savo vikšrais traiškiusių žmonės atvažiavo ir informaciniai tankai, kurie bando traiškyti ne tik žuvusių atminimą, bet ir istorinę atmintį bei teisingumą. Sausio 13-osios agresijos neigimas, žmonės žudžiusių ir žalojusių sovietų kariuomenės padalinių, jiems įsakymus davusių vadų balinimas, sąmokslo teorijų kūrimas yra viena seniausių ir beveik be pertraukos vykdomų dezinformacijos kampanijų prieš Lietuvos Respubliką. Kaip konstruojamas šis Kremliaus naratyvas? Kokie kanalai, veikėjai ir būdai tam naudojami? Šiandien dekonstrukcijose kalbėsime su nepriklausomybės akto signatare, Europos parlamento nare, Rasa Juknevičiane, sveiki gyvi, ir istorikė, propagandos analitikė, dirbančia Lietuvos kariuomenėje, Auksė Usienė. Sveiki gyvi. Sveiki. Pradžioj gal įžangai klausimas, kodėl jūsų nuomonė šita diena, šitie įvykiai, net ir praėjus 29 metams, yra svarbus Kremliui? Na, aš sudėčiau vieną grandinę, visą tai, ką mes matom pastaruoju metu, ir tas naratyvas yra platesnis negu vien sausio 13-oji. Sausio 13-oji yra tesinys okupacijos 40-ųjų metų, yra antro pasaulinio karo, net jeigu norit pradžios Ribentropo-Molotovo pakto, mūsų mūšių po karo, mūsų partizanų, mūsų miško brolių kovos, kurie juodinami visom jodom spalvom, taip pat yra vienas iš svarbiausių dalykų sovietiniai, dabartiniai Rusijos propagandoje, kaip ir sovietiniai buvusioj apie miško brolius, kaip apie, na, tokius fašistinius ir visokius kitokius. Na ir paskui tiesinys, nes sausio 13-oji iš esmės mums buvo paskutinis antro pasaulinio karo mūšis. Tai yra, nėra atskirai iš konteksto išimta diena, kuri vat, nieko bendro neturi. Tai yra Sovietų sąjungos tiesinys, mūsų kovos prieš Sovietų sąjungos okupaciją tiesinys. Paskutinis mūšis, kurį mes laimėjom. Ir dėl to šiandien daugelis žmonių jau supranta, kad tai yra pergalės diena. Na ir Rusijai tas labai nepriimtina, kadangi Rusija piešia save, tą, kaip jūs sakot, naratyvą, pasakojimą, pasakojimą per pasaulį, kad tai yra tokia taika nešanti, su fašizmu kovojusi valstybė ir jiem, galų galia jie ir nelabai, jie ir iki šiol jau prie Putino valdžios, Rusijos užsienio reikalų ministerijos puslapius, jeigu pavartytumėt, tai ten jau yra labai daug straipsnių apie tai, kad jie paskaitai nepripažįsta mūsų okupacijos, lygiai taip pat ir kovo 11-oji jiem iki šiol yra tokia kvestionuojama, kaip ir arba pati Lietuva yra tokia laikina. Jinai tokia laikina valstybė, kuri anksčiau ar vėliau vėl sugrįš į Rusijos pusę. Tai būtent todėl, kad netinka į tą jų pasakojimą, mūsų kova prieš šitą agresorių, prieš okupantą, jie todėl taip ir kovoja. Auksė, jūsų nuomonė, kodėl net ir bemaž 30-mečiams praėjus šita data yra tokia svarbi? Tai be abejo, ką pasakė gerbiama Rasa, tai viskas, kas susijęs su mūsų valstybingumu ir kas susijęs su jo gynimu, apginamumu, susijęs su laisvė, Rusija yra nepalanku. Ir be abejo, greičiausiai žmonių žūtys. Žmonių žūtys padarė savo ir jiem reikia šitą visą išplauti, išbalinti, kad ne jie, ne jie agresoriai, nes tai susiję ir su atsakomybė. Tiek baudžiamąja, tiek su kitokia gali būti atsakomybė. Ir aišku, apskritai kalbant apie sausio 13-ąją, tai tas pats menkinimas iš jų pusės, jie tai vadina tik įvykiais. Gal mes norėtumėm ir paraginti ir Lietuvos gyventojus, ir ką ir kai kurie politikai sako, ir istorikai, kad tai nebuvo įvykiai tiesiog, tai buvo Sovietų sąjungos karinė agresija prieš Lietuvą. Ir tos agresijos, ta kulminacinė diena, kur žuvo laisvės gynėjai, ir buvo sausio 13-oji, reiškia, bet
va, tas siekis sumenkinti būtent dėl to, kad apgintas buvo valstybingumas ir kad buvo aukos. Jeigu galiu, aš tik pabrėžčiau tą dėl įvykių. Man ir pačiai išsprūsta sausio įvykiai ir paskui susisgrimbu. Čia lygiai taip pat panašiai kaip Ukrainos krizė. Konfliktas, savo konfliktas. Arba Ukrainos krizė. Arba Ukrainos krizė, tarsi Ukraina jį viduje. Sukėlė yra, tą krizę ir mes čia kažkokie įvykiai buvo. Taip, čia labai svarbus momentas yra tie žinutės. Kurios paleidžiamas. Ką mes patys sakom. Ir ką mes patys kartais bet jie mum tai primeta. Jie netgi ir savo valstybės dūmos, jau nes tai tas puolimas įgavęs tokį valstybinį iš Rusijos pusės pobūdį, ta prasme, tai nėra šiaip propagandistų sugalvotas. Kalba aukščiausi valstybės asmenys, dūmos pareiškimai, lydi galiausiai teismo procesas prieš mūsų teisėjus prokurorus, kurie tyrė šitą bylą, tai rodo valstybinį pobūdį. Kad Rusija, na, pas juos apskritai yra tas neigimas, visko neigimas, kurie kažką kalti, kaip ne netgi lėktuvo numušimo virš Ukrainos istorijoje ir dabar, kai Iranas numušė, netgi jų Simonian yra pasakius, kad na, Rusija ta valstybė, kur visą laiką ginasi. Ginasi ir neigia. Jinai priėmus tokią poziciją, kad jinai nekalta, jinai auka. Jinai dažnai iš agresoriaus bando tapti auka ir parodyti pasaulyje tarsi jinai nekalta. Visi kiti. Dar vienas įdomus dalykas man yra tekę stebėti Rusijos istorijos vadovėlį mokyklai. Ir ten toks žemėlapis buvo, ir reiškia, 88 metai iki 91-ųjų, tam žemėlapį sužymėta tiesiog miestai, valstybės, na, jau dabar jau nepriklausomas, bet tuo metu dar sąjunginės valstybės, kur buvo kažkas, kažkokie krūvini dalykai vyko ir, vat, kaip ir pas mus sausio 13-oji. Tai žinot, kaip jie vadina? Ostraje nacionalinėje konfliktai. Ir prašoma prie to, kad tai buvo tiesiog lietuvių nacionalistų ar kitų tautybių asmenų išpuoliai prieš rusakalbius. Tai iš esmės tą ir matysime šiandien laidoje, bet tik tai siūlau video pasakojimus pradėkime nuo pat pradžių. Taigi pirmą siūlau pasižiūrėti tai, ką dar sovietų propaganda 91-aisiais pasakojo apie įvykius Vilniuje, apie agresiją sovietų prieš Lietuvą ir ką praėjus daugiau nei 20 metų apie savo kūrinius kalbėjo svarbiausias propagandistas. Girdisi šaudimą iš visų pusių. Часть первая. Башня. Здесь наши. 162 десантника из Псковской дивизии. 5 танков и 5 БМДшек. В них летят плевки и камни, трассирующие пули, которые на стеклах башни и оконных переплетах каждый день оставляют хорошо заметные следы. И вот спасибо вот этим ребятам. Если большое бы не они, спасибо. То бы, наверное, уже у нас бы это уже танку было потрезано. Это я вам даю гарантию. То, что вчера женщина подошла от этого, от Верховного Совета, и плачет. Там, говорит, заявляют, что мы, говорит, русских будем резать. Все русскоязычное население. Вот такие заявления лидеров Союза. А необходимость взять передатчики была. Была, ибо немыслимо нормальному человеку представить, что сутки творилось в эфире вильнюсского телевидения и к чему оно призывало. И если в этом мире есть справедливость, хоть гран ее, хоть капля ее, то через годы здесь, под башней телецентра, эти 160 десантников, ошельмованных, оплеванных, изгнанных и из армии, но все равно оставшихся здесь охранять башню, должны стоять в бронзе. Ибо это они спасли Литву. Ну, что касается наших, то это такая безупречная, драматическая, самого высокого накала и вызвавшая, кстати говоря, самый высокий накал примета и свершения советского телевидения того времени. Позже выяснилось, что да, действительно, в общем, последующие, позднейшие, недавнего времени расследования, недавнего времени скандалы подтвердили, что да, действительно, я там нигде не слукавил, и что и все жертвы были устроены самими литовцами, и
советские русские десантники вели себя, в общем, в высшей степени безупречно. По sausio 13-osios te praėjus savaitėj, sausio 20-ąją, Maskvoje įvyko didžiausias naujosios Rusijos istorijoje mitingas. Palaikyti Lietuvą susirinko 500 000 žmonių. Так ли уж сильно требует наши сердца перемен сегодня? Ровно 20 лет назад на Манежную площадь в Москве вышло 500 000 человек. Это всероссийский рекорд. Поводом для массового митинга стали трагические события в Вильнюсе. Тогда Литва боролась за свою независимость. Что же заставило такое огромное количество людей выйти на улицу? Ведь тогда не было ни интернета, ни столь подробной информации в СМИ. Наш корреспондент Вячеслав Гусь подробнее расскажет о романтиках демократии. Самый массовый митинг в новейшей истории России объединил 500 000 горожан под лозунгом «За Литву не отмоешься». Депутат Верховного Совета Тельман Гдлян потребовал возбудить уголовное дело против президента страны Михаила Горбачева. Россия на грани рукопашной. Na, o dabar garsusis «Savi šaudė į savus». Ši versija, nors ir daugybę kartų paneigta, vis sugrąžinama į Rusijos žiniasklaidą. Согласно точке зрения, культивируемой властями Литвы, советские солдаты убили у телецентра свыше десятка сторонников независимости. Однако в этом публично усомнился бывший депутат Сейма, вице-мэр Вильнюса, многолетний сотрудник МИДа, а ныне лидер Социалистического народного фронта Литвы Альгердас Палецкис. Он сказал вслух то, о чем в Литве боялись говорить даже шепотом. Свои стреляли в своих. То есть, на самом деле, не советские солдаты, а литовцы стреляли в соплеменников. Manau, kad kiekvienas lietuvos pilietis turi teisę į nuomonę. Ypač į įvykius, kurie iki šiol neištirti. Ypač, kai yra daug pusę karoliniškių gyventojų, kurie matė įvairius dalykus, skaitant šūvius nuo viršaus. О том, что в ночь с 12 на 13 января возле Вильнюсской телебашни произошла большая провокация, следователям литовской прокуратуры сразу после событий говорили десятки свидетелей. Они рассказывали, что по митингующим стреляли не военные, а неизвестные мужчины с крыш соседних домов. Мы нашли этих очевидцев и спустя 20 лет. И когда я входила в подъезд, я увидела, подъехала машина, и с нее вылезли в камуфляжной форме какие-то мужчины с зачехленными ружьями. И они впереди меня вскочили в подъезд и стали подниматься наверх. Где-то с домов тоже слышались какие-то выстрелы. Но они были не автоматные, но типа с пистолета. Потому что я знаю, я занимался спортом, пулевой стрельбой. Отличу пистолет от автомата. Стояла я вот там вот возле этой вот пятиэтажки, деревья были, конечно, меньше, и видела, как стреляют вот с этой пятиэтажки, с крыш по людям, которые лезли через забор. Taigi, trys reportažai, gal pradėkime nuo Nevzorovo, ar dar yra apie jį ką pasakyti, ponia Juknevičinė? Na, žinot, aš dabar, kai žiūriu dabartinėmis akimis į tai, ką tada rodė Nevzorovas, ir kai lyginu su tuo, ką dabar pasakoja koks nors Solovjovas savo laidose, kartais įsijungiu. Apie Ukrainą. Apie Ukrainą tai yra tas pats. Absoliučiai nieko nesiskiria tas melas, baisus melas. Ir tiek, taip kaip Sovietų Sąjunga buvo paremta melu bolševiko apskritai valdžia, beje, taip pat ir Hitlerio, ir fašistų valdžia buvo paremta melu, propaganda baise. Tai taip ir dabartinė Rusija dėja. Va čia yra didžiausias, man atrodo, Europos skausmas šiuo metu, kad Europa turi šalia savęs Europos dalį, kurioje yra būtent tas pats, kas buvo ir sausio 13. Dėl to aš šiandien matau pokyčių didelių. Ponia Usienė, sudėtinga turbūt kalbėti apie Nevzorovą, nes tenai net nėra propaganda. Ten turbūt jungtukai nėra melas tarp žodžio, visa kita yra tiesiog akivaizdus melas. Šiaip man užstrigo viena žinutė, kur tas vienas iš karių karininkų sako, kad labai profesionaliai elgiasi va šitie kariai, nu, soldatai tie. Nes jie ir dabar tą kartoja. Ir netgi Paleckio teisme buvo nevatai liudininkų, kurie sakė, kad
labai profesionaliai elgėsi sovietų karyje, tik tai buožėmis išsistūmė, o šaudė tikrai ne jie tom sprokstančiom ar kokiam ten tom išcentrinėm kulkom. Tai reiškia, tas žinutės nuo to laiko iki dabar tas pačias kartoja. Kodėl jie tą kartoja? Nes lyg tai nieko naujo, bet kada tu nuolat kartoji, tai atsiranda labai daugelyje informacinių portalų, kanalų, tiesiog erdvė užpildoma ir jeigu auga jauna karta, kuri norės tirti, kuri norės daugiau žinoti, kuri kažkada gal googlins ir ieškos ir jiem į tą srautą ir mes tą melą, tai čia ir siekis vienas iš to kartojimo, kad tarsi legitimizuoti tuos pasakymus, na savi šaudė, kažkas neaišku, elgėsi profesionaliai, šaudė nuo stogų, reiškia, buvo kažkoks sąmokslas, kažkokie susitarimai. Kuo daugiau, daug detalių ir viskas atrodo kaip tikra, ar ne? Taip. Taigi, bet Grigebelsas taip yra sakęs, kad kuo baisesnis tas melas, tuo jis labiau prilimpa ar kažką panašaus. Kuo daugiau kartų pakartotas ir kuo jisai yra brutalesnis. Tai, bet žinot, va čia Auksė paminėjo jaunąją kartą. Aš tą patį stebiu visoje dabartinėje vakarų visuomenėje. Dėl to, kad žmonės išaugė demokratiškoje aplinkoje, toje pluralistinėje visuomenėje, kur žmonėm yra įdėkta įsiklausyti į kitą nuomonę. Ir dėl to jie ir kalba ne apie melą, ne apie faktus, bet apie kitą nuomonę. Ir va tas ir jaunų žmonių turbūt irgi jie yra apeliuoja į tai, kad jie išklausytų kitą nuomonę. Lyg tai gali būti kita nuomonė, kai žmogų pervažiavo tanku, tai kokia čia gali būti kita nuomonė. Bet va šitam visam kontekste pluralistinės visuomenės, demokratinės visuomenės. Tie dalykai lygiai limpa. Tas pats buvo ir su Ukraina, juk Zacharčenko ten visokie Motorolos ir taip toliau BBC eteryje kalbėjo taip. Tiek pat, kiek Ukrainos prezidentas taip. Porošenko. Va būtent, aš apie tai noriu ir pasakyti. Tai lygiai taip pat va Putinas dabar, pavyzdžiui, skleidžia tą melą apie Lenkiją dėl antro pasaulinio karo pradžios. Na ir daliai žmonių tikisi įmesti abejonę, kad jie pradėtų skaityti, žiūrėti, ten googlinti ir panašiai. Dar vienas dalykas, kuris užstrigo, tai tam antrojoje ištraukoje, kurią rodėme, tas toks ciniškas, pašiepiantis tonas, kalbant apie sausio 13-osios palaikymo mitingą Maskvoje, romantikį demokratijai, tarsi, vat, kuo viskas baigėsi, nieko gero iš to neišėjo, tas toks santykis į tų laikų demokratinius procesus. Na, negali pasakyti, kad tie žmonės buvo kvaili ar kažkaip, nesgi daugybė žmonių dalyvavo, jie dar gyvi, jiegi girdi, kas dabar yra kalbama. Nu, tai romantiška jaunystė, kažką nurašyti į tokius naivumą žmonių ar panašius dalykus, tai tas limpa, tarp kitko, tas limpa. Man tai tas dar papildysiu tokį dalyką, kad tas savi šaudė į savo, žino, tada norisi klausti, tai gal savi ir tankais važinėjo. Ir savi taip. Tankais reiškia, bet jie net ir čia suranda tas tokias iki absurdo melas, tas žinutės transliuoja, kad na, žurnalistai neva tai neužfiksavo, kad specialiai žmonės palyzdavo po tais tankais, gavę tam tikrą signalą išlyzdavo. Tai čia vienas iš Rusijos portalų iki dabar tą transliuoja netgi su video, kad provokavo Butkevičius. Dekonstruoja sausio 13 savo būdingų būdų, ar ne? Čia kažkas palindo po tanko, aha, po to žiūrėk išlindo. Dar žinot, kas yra žmonės, kai kurie žmonės tiesiog negali įsivaizduoti, kad galima taip meluoti. Tie, kurie gal, nu kaip sakyt, ne, patys nedalyvavo ir panašiai. Aš labai pamenu gerai mano vieną gerą draugą vokiečių politiką, kuris Ukrainos kaip tik tai, kada Ukraina buvo užpulta jau po Krymo aneksijos. Jis man pasakojo apie pokalbį su Angela Merkel, kuri, reiškia, ten platesnis politikų ratas buvo, bet toks uždaras. Ir jinai buvo baisiausiai nustebusi, kad Putinas meluoja. Net jei, kuri augusi jau rytų Vokietijoje, bet vis tiek tokio daugiau vakarietiško pasaulio žmogus, įpratusi ant pasitikėjimo pagrindų bendrauti su kitų šalių politikais, jai buvo baisus šokas, kad jis taip meluoja. Siūlau pažiūrėti dar vieną reportažą ir po to pratęsime diskusiją. Летом 2011 года полковник в запасе Михаил Головатов отправился в Австрию на сборы лыжников и биатлонистов. Он вице-президент Федерации лыжных гонок России. Благополучно приземлился в Вене, однако на паспортном контроле ему вдруг предложили пройти в полицейский участок. Там в лоб задали вопрос: «Вы были когда-нибудь в Вильнюсе?» Ответ «Да», один раз, 20 лет назад. Кто может утвердительно сказать, что эти люди погибли от действия военнослужащих? На сегодняшний день
мне вменяется 100-я статья международных воинских преступлений против человечности. Это бессрочное, которое не имеет срока давности, и санкции какие? Пожизненное заключение. Taip, Golovatovas yra už akių nuteistas Lietuvoje, slapstosi nuo teisingumo Rusijoje. Propaganda toli gražu nėra vienintelė Rusijos naudojama priemonė siekiant paneigti sovietų agresiją. Kremlius imasi ir teisinių priemonių, pavyzdžiui, kelia bylas Lietuvos pareigūnams ir teisėjams, susijusiems su sausio 13-osios byla. Суд над СССР. Так в Литве окрестили показательный процесс по делу о событиях 13 января 1991 года. На этой неделе прозвучал приговор. 67 военнослужащих и лидеров Коммунистической партии Советского Союза Вильнюсский суд признал виновными в военных преступлениях и преступлениях против человечности. Они получили сроки от 4 до 14 лет. Признать виновными в совершении преступления, предусмотренного Уголовным кодексом Литовской Республики. В мировой истории преступления против человечности совершались, например, гитлеровскими нацистами, последователи которых, надо сказать, регулярно теперь маршируют по улицам прибалтийских столиц. И вот теперь Вильнюс своим приговором фактически признает бывшего министра обороны СССР Дмитрия Язова вместе с его офицерами повинными в геноциде литовского народа. Абсурд. Наконец дождались справедливости. Дождались очной ставки с правдой. Литве очень нужен был показательный процесс. Ведь на основании обвинительных вердиктов официальный Вильнюс, судя по всему, намеревается требовать компенсации у России за советскую оккупацию. Россия в этом деле отступать не собирается. Следственный комитет намерен восстановить справедливость и защитить права российских граждан, гарантированных российским законодательством и международными актами. Следственный комитет России уже предъявил заочное обвинение бывшему литовскому прокурору Симонасу Слапшинскасу из-за незаконного преследования участников событий 91 года. Кроме того, началась процессуальная проверка и в отношении литовских судей. Так что эта история, похоже, еще не закончилась. Teisinis persekėjimas pareigūnų, kurie susiję su byla, ne tik pareigūnų, kurie tyrė, bet ir teisėjų, kurie teisė. Jūs buvote viena iš autorių rezoliucijos Europos parlamente. Supranta europiečiai? Labai gerai supranta. Na, žinoma, išskyrus kokios nors Le Pen iš Rusijos pinigus gavusios nacionalistinės ten tos dešiniosios partijos atstovus, kurie nebalsavo. Ir dar pasisakė prieš, ir aišku, tuos kairiuosius komunistus, kurie visada dirba Rusijos ir jiem dar Sovietų Sąjungos gaila. O šiai 5 frakcijos pagrindinės pasirašė bendrą rezoliuciją, kurią kaip tik tai man teko tose dėrybose tarp frakcijų dalyvauti. Ir jie labai supranta pagrindinę žinią ir pagrindinę mintį. Vienas dalykas, kad tai yra hibridinis karas, tam tikras elementas, nuo ko mes ir pradėjom. Reiškia, naudojama irgi teisėsauga yra jų teisėsauga. Prieš kitas valstybės, šiuo atveju prieš Europos Sąjungą, ir tai, kad Lietuva yra Europos Sąjungos valstybė, ir tai yra taka prieš Europos Sąjungos teisėjus, prokurorus ir pareigūnus. Ir tas labai, ta žinutė labai aiškiai nuėjo, ir dar kiti netgi griežtesnių dalykų įrašė į rezoliuciją. Netgi su Ribentropu Molotovo susietas buvo kitos frakcijos pasiūlymas, kad į šitą rezoliuciją... Bet jau galutiniam tekste idė... nebuvo. Yra. Yra? Ir į galutinį tekstą kaip tik tai ir idėjo. Ir... Na, tai tikrai buvo labai džiugu matyti tokį didelį Europos Sąjungos solidarumą, Europos parlamento solidarumą, taip, aišku, taip ir Europos Sąjungai visai žinia, nes ten yra įrašyta ir žinutės valstybėms narėms, kad jos nebendradarbiautų su Rusijos federacija šituo atveju, nes kas gali būti, teisėjai gali, pavyzdžiui, išvykti kur nors į kitą šalį, jie gali būti sulaikyti arba panašiai. Kas nors kreiptųsi į Interpolą. Ir kur nors, nežinau, nenoriu Egipte, sakyti, Graikijoje ir dar kur nors, taip, per taip, klaidą, taip, kas nors sulaiko Lietuvos prokurorą. Man tik tai labai įdomu buvo, kad po šitos rezoliucijos, skirtingai negu po tos rezoliucijos, kada rugsėjai priėmėm dėl Ribentropo Molotovo, tai nebuvo praktiškai reakcijos, aš nemačiau tokios labai stiprios iš Rusijos, kokios nors neigiančios šitą rezoliuciją. Putinas dabar susikoncentravęs į antro pasaulinio karo istoriją. Nu, aš jau sakiau, čia yra susiję dalykai, aišku, bet matyt, čia nelabai turi ką pasakyti. Galim tęsti toliau. Jei kam atrodo, kad sausio 13-osios neigimas ir melagingų žinių skleidimas yra kažkada naudotos priemonės, gal kam atrodo, kad Kremliui sausio 13-oji dabar
nelabai rūpi. Siūlau pasižiūrėti naują Kremliaus pasakojimą, kaip sausio 13 yra suaktualinama ją, susiejant su įvykiais Ukrainoje. Каково же было удивление бойцов, когда по возвращении в Москву они услышали сообщение СМИ, что спецназ и десантники устроили бойню в центре Вильнюса, в результате чего якобы погибли 13 мирных граждан. Откуда? Кто? Никаких убитых на тех местах, где они показывают, не было. На всю мощь заработала антирусская кампания. Молодежь ежедневно нападал на жен офицеров. Даже лозунги выписали, листовки вы расклеили. Убивайте жен офицеров, чтобы они не рожали молодых оккупантов в Литве. Мы никогда не применяли оружие там, где есть массовое скопление людей. Как видите, ничего нового. Схема стандартная. По ней давным-давно действуют и западные государства, и их постсоветские подхрюкиватели. Но в эпоху интернета замолчать правду невозможно. Так что в сети есть все. Вот, например, фото тех самых неизвестных снайперов, которые стреляли в таких же литовцев из охотничьих ружей. Ничего не напоминает? А я напомню, дав пару снимков майданных активистов времен путча 2014 года. Как видите, методы нацистов не меняются, вне зависимости от даты и страны. Taigi, na, formuluotės tikrai stiprios ir sulyginimai įdomus, ponia Usienė. Taip, čia naudojama, be to, kad naudojama ta propagandos technika, etikečių klijavimas, kur fašistais išvadinama, aišku, perkeliama. Galima čia irgi sakyti, kad Rusija tą patį veikimo modelį iš tikrųjų perkelė ir Maidaną išmeišti. Išmeišti visam tam Ukrainos, kas įvyko Ukrainoje, aneksija, paskui, reiškia, pirmiausia, Maidanas, tada... aneksija karas Donbase, tai jie tas pačias matricas naudoja. Tik tai čia jie vėlgi iš agresoriaus bando tapti auka ir kaltina tuo mus, kad atseit mes tą pačią schemą lygtai mes kalti ir dėl Maidano, reiškia, ir dėl Ukrainos viso karo kilusio tenai. Tai, na, nieko naujo, nes jeigu aš esu minėjus ne vienoj laidoj, kad jeigu Rusijai kažkas pavyksta arba jiem, na, tinka ta informacinė kažkokia kampanija, jie tą pačią matricą taiko ir kitur, kitoje vietoje, kitų laiku, nes sugalvoti kažką naujo yra sunku. Na, kaip mes ir kalbėjome ankstesnėse laidose, tų propagandos metodų būdų yra vis tiek ribotas arsenalas. Taip, tu naudoji tai, ką naudoji, ar ne? Bet grįžtant prie turinio, naujos formuluotės yra ne ką silpnesnės nei Nevzorovo, gal net stipresnės, net ir praėjus 30 metų. Ką jūs turite omenyje? Na, nacistai ir taip toliau. Ne, mes fašistais buvom nuo pat pradžių. Nežinau, jūs gal nesimenat, bet aš taigi buvau nuo pat kovo 11-osios. Mes buvom fašistai visada, nuo pat pradžių, fašistai. Ir galų gale fašistais vadino net mano mamą. Sibiro tremtinė, kuri 41 metų, 9 metų buvo išvežta į Sibirą su tėvais, tai jau tada buvo paleista žinia. Ir net Sibirė, tas labai prigyja rusų tautoj, kad va čia fašistus atvežė iš Pribaltikos. Tai čia labai senas metodas. Man tik tai juokingiausia šitai vietai, kai Ukraina vadina fašistinė, kur buvusiai vyriausybei vadovavo žydų tautybės premjeras. Ir dabar prezidentą išrinko Ukrainos pilietį, bet jisai ir neslėp, ta prasme, jisai yra žydas ir tai yra puiku. Tai koks čia įdomiai pasisuko pasaulis. Kai... Aš gal dar atkreipčiau dėmesį apskritai į veikėjus, kurie tą žinutės transliuoja. Nes čia irgi yra viena iš metodikų surasti tuos kalbėtojus. Tai aišku, turi atsirasti pačioje Rusijoje kalbėtojai, kurie ir tie, kurie antrina. Ir aišku, čia labai tinka lietuvis Naudžiūnas, kuris lapstosi. Pavardė lietuviška. Taip, lietuviška pavardė. Labai tinka be abejo Paleckis, kuris netgi dar, kai net ir mūsų, sakykime, padalinio kariuomenė nebuvo, kai mes tirdavom ten tą propagandą, kada pradėjom tirti propagandą, tai aš esu mačius tų vaizdelių,
kur tiesiog jis pristatomas kaip ekspertų. Kokia nors Rusijos televizijos laida, reiškia, vyksta, irgi skirta, pavyzdžiui, sausio 13-ai ir sako, na, mes skambinam ekspertui dabar į Lietuvą, kuris vat, apie tai kalba ir pasirodo, kad tas ekspertas, dar istorikų kartais pristatomas, yra Paleckis. Tai reiškia, jie suranda tų veikėjų, kurie tas pačias žinutes transliuotų vietoje. Legitimizuoja tą savo melą tokiu būdu savo žiūrovų akise ir, aišku, tam tikrai auditorijai čia skiria. Bet šiaip tai, nu, jie žiauriai pralaimė Lietuvoje. Nu, jūs pažiūrėkit, kiek tų gerbėjų sulaukia tas pats Paleckis, aišku, yra. Ir keleto procentų buvimas yra jau rūpestis, nes Kryme, kai aneksavo Krymą, Aksionovas, kuris dabar yra premjeras Krymo, jisai paskutiniuose rinkimuose Krymo, dar Ukrainos sudėti, kai buvo rinkimai, jisai turėjo tik 3 procentus palaikymo. Tačiau didžioji dalis visuomenės vis tiek tuos dalykus Lietuvoje atmeta, tai man peršasi išvada, kad aišku didžiausias tikslas yra auditorija, kurią yra nukreipti šitie dalykai, visi yra Rusija. Na gerai, Rusija, tai Rusija, pakalbėkim truputėlį apie Lietuvą. Štai Auksė Usienė atlape turi neužmirštuolę. Taip, gimstant tą idėjai prie neužmirštuolės prisidėjo, sakykim taip, kai kurie Tėvynės sąjungos žmonės. Bet ne tik. Ne tik, bet su kuo jūs siejate tą puolimą prieš neužmirštuolę? Jis akivaizdus? Jis akivaizdus ir daliai žmonių galbūt bus skaudu tai išgirsti, nes jie gal nuoširdžiai jiem nepatinka, jie nesupranta, kodėl čia turi būti toks, o ne kitoks ženklas. Ir aš tikrai kai yra Gedimino stulpai, nenorėčiau kaltinti visų žmonių, bet aš labai gerai žinau pačią pradžią. Man buvo toks didelis nustebimas, nes man atrodė, kad čia yra labai gražus dalykas. Tikrai niekas nekovojo prieš Gedimino stulpus, liepsnas ar kažką kitą. Tai labai dera ir kartu, ir trispalviai įsisekti, ir neužmirštuolė, ir visa kita. Bet šitas dalykas taip pajutom, kad jis labai patinka jau. Kitiem, ir mes paėmėm Britų pavyzdį. Tai buvo, pasiūlymas buvo visai ne iš konservatorių, paimti Britų pavyzdį, kurie lapkričio mėnesį nešioja aguonos žiedą, mėnesį laiko, prisimindami pirmo pasaulinio karo aukas, ir tos lėšos eina kaip tik tai veteranam ir taip toliau. Čia irgi neužmirštuolės gal ne visi žino, bet lėšos, kurie surenka, kai da žmonės perka tą žiedelį, kioskos ar kur kitur eina savanorių pajėgom. Bet kaip tik tai po sausio įvykių, matot, ir aš jau kartoju, po sausio 13-osios susikūrė savanorių pajėgos. Tai grįžtant prie jūsų klausimo, tai pirma ataka buvo kaip tik iš prorusiškos žiniasklaidos ir iš prorusiškų veikėjų Lietuvoj. Na, čia aš galėčiau pridėti ir tą pačią Respubliką pasigavusią tą žinią ir vakaro žinias, kur žinom, kiek ten yra Kremliui naratyvų naudingų yra platinama. Tai pirmiausia buvo ataka, kad tai yra fašistų ženklas. Aš dar turiu nuotrauką, tą memą tokį sukurtą, įsisaugojus, kur mane nupiešė su svastika, vietoj svastikos neužmirštuolė ant raiščio. Ir aišku, čia visa kita, usiukais ir visa atributika. Tai fašistai, tada nesureagavo ir žydų bendruomenės žmonės, kai kurie nelabai žinodami tos visos istorijos, bet kai pasišnekėjom, tai viskas nurimo. Bet fašizmas nepraėjo Lietuvoje su fašistiniu, kažkaip nesirado žmonių, kurie tą viniotų. Tai paskui, dėja, aš labai susiejau su tuo, ką dabar Rusija daro ir vakaruose, nes labiausiai orientuojasi į kraštutinius nacionalistus, kraštutinius tos vadinamus tokius žmonės, patriotus, kurie vadinkim, aš man per gražus, man per gražus žodis patriotas, kad aš galėčiau juos taip vadinti. Ir dabar staiga apvertė po kelių metų visą plokštelę ir dabar staiga vadina nezabutką. Liktai nebūtų angliško žodžio forget me not, liktai nebūtų neužmirštuolė Maironio apdainuota, liktai nebūtų lietuviškas ženklas. Ir tokį pyktį skleidžia. Ir aš tik tai savo vieną išvadą darau. Vat čia susiję su tuo, apie ką mes visoje laidoje kalbėjom. Matot, sausio 13-oji neturi vienyti pagal jų idėja. Štai, nereikia vienijančio simbolio, nereikia. Ne, vienijantis simbolis kelia pavojų. Reikia kalti pleištus, reikia aiškinti, kad čia buvo dar neaišku kaip, ir tas labai tinka. Visas šitas karas prieš neužmirštuolę, jisai yra labai tinka į šitą Kremliaus naratyvą, skaldyti, kelti chaosą ir nepasitikėjimą. Juk simboliai, ponia Usienė, labai svarbu, ar ne, yra. Ir nukalti naujai susikūrusi simbolį, kažkaip jį sukompromituoti, tai turėtų būti svarbus tikslas. Taip, svarbus tikslas. Aš tik tai gal
pridėčiau, kad ne visi tie žmonės tikrai taip galvoja, kad jie ar ne patriotai, ar jie negintų, taip, jie tikrai eitų, jie tiesiog yra suklaidinti, kiti gal tiki nuo širdžiai, kiti gal yra tyčia, kurie tą ir skleidžia, bet taip, čia šioje istorijoje aš matyčiau tą patį, ką ir kitose istorijose siekia daryti Kremlius vietinių, gal kai kurių žmonių, arba na, iš per savo kažkokius atstovus rankom, reiškia, kelti socialinę įtampą, mūsų ardyti vienybę. Dėl to ir aš, iš tikrųjų, net ir socialiniuose tinkluose rašydama apie šitą simbolį, matydama, tiesiog raginau žmonės, kad, na, vienybė te žydi, tiesiog laikytis mūsų himno žodžių iš kitos pusės. Iš tiesų, kad tiesiog pagalvotų, kad visi tie, kurie žuvo, jie tikrai nenorėtų, kad mes, na, keltumėm kažkokias tai tiesiog įtampą kiltų arba nesantaika kažkokia dėl simbolių. Nes iš tiesų mes kiekvieną savo širdį, kaip jaučiam, kaip matom, kad mes norim pagerbti, kaip mes norim išreikšti tą dėkingumą ir pagarbą tiem žuvusiem, tai mes išreiškiam, čia yra laisvė, čia už tokią laisvę ir žuvo žmonės. Tolaviu. Iš kitos pusės dar vienas dalykas labai svarbus. Mes simbolius, tuos mūsų ir trispalvę, ir vytį, ir gedimino stulpus, ir aš asmeniškai, ir daug žmonių pažįstu, ir jūs, Edmundai, mes nešiojam kartais kiekvieną dieną. O čia yra tarsi išskirtinė diena tiem žmonėm pagerbti. Ir tai vienyje labai jaunąją kartą, kurie to neatsimena, nematė, nežino, ir tarsi pasakojimas, kad, na, išskirtinumas toks, kad pažiūrėkit, šią dieną mes prisimenam būtent šitus žuvusius už laisvę, būtent šią dieną, ne kažkurią kitą. Partizanus prisimenam su vienais simboliais, gal ten su Jogailos kryžium daugiau, ar vyčiu. O vat štai sausio 13-oji vienijantis toks simbolis labai gražus. Ir aišku, toks taip, iš tiesų, tuos ženklus, kaip vytis, daugelis labiausiai matomų žmonių, prezidentas, kiti, kiekvieną dieną nešioja lapę. Būtent. Ne? Ir niekas gi nedraudžia, niekas gi neveržia. Aš negirdėjau ne vieno žmogaus iš neužmirštuolės, sakykim, pusės, kurie nešioja, kad jie kažkaip piktų arba skleistų pykti prieš tuos, kurie nešioja trispalvę. Ir kas čia tokio? Ateis kovo 11 visi seksime trispalvę, ateis vasario 16 visi seksime trispalvę. Ir niekas gi neištumė šitų. Aš nežinau, tas vat piktumas ir tas pyktis, jis labai primena tą pyktį, kurį skleidė Nevzorovas kažkada ir kuris yra skleidžiamas dabar iš Kremliaus kanalų. Kągi, ačiū Jums, kad atvykot pas mus į laidą. Ačiū. Dėkuoju už pokalbį. Dėkuoju žiūrėjusiems. Tai viskas šiose dekonstrukcijose. Pasimatysime kitose laidose. Iki.